Kuo daugiau gerumo, nes gerų žmonių visą laiką reikia ir Vilniui, ir mūsų valstybei. Ir linkiu, kad šis mėno būtų jums, na, mėno susitikimo. Todėl linkiu visiems rasti laiko kažkam paskambinti ir pakviesti kavos arba arbatos padelio šį mėnesį be jokio reikalo. 3, 2, 1. Spaudžiam! Kaip laikotės, kaip jūsų nuotaikos? Sveiki, sveiki!